Šiandien matom daug lenkų su krepšeliais, kiaušiniai sumarginti į krepšiuką ir eina į bažnyčią ir iš bažnyčios jie čia šventinti, bet daug tų su krepšiukais. Žmogėliukų ir vaikų ir suaugusių. Gal eina mes su verbom, tai jie čia gal su kiaušiniais. Nors gal ir pas mūsų kažkur tai eina su kiaušiniais, nežinau. Man pirmą kartą matoma. Nieko įspūdingo nėra šiaip čia. Yra tik tais, aišku, labai aukšta, bet jinai nėra įspūdingiausia. Bet graži šiaip. Pagal žiūrėjimą. Šiauriai graži. Važiuojant, visos parduotuvės buvo uždarytos. Jau 2 valanda dienos. Tai vat klausimas šeštadienis prieš Velykas. Tai klausimas kaip čia. Nu, čia panašu šteina. Tai gal maudysis jie. Gal pavyks ir mum. Nagi, akvaparkas Reda. Pirmą kartą girdžiu aš apie tokį. Patikrinsim kas. Planas. Padarysim trumpą apžvalgėlę baseinų. Tai va čia turim tokį zoną baseinuko su masažais šiokiais tokiais. Toliau seka nusileidimo kalnelis toks, nu, įdomus, tikrai įdomus, verta juo leistis. Nu kas ten gavosi, kai žin vidos. Žiūrėjai, pareina, žiūrėjai, Ir kaip ir Druskininkuose ar kitur, kur galima važiuoti ratu lauke. Ratu sukasi. Čia mažųjų zona. Tėvukai sėdi, žiūri, kas čia vyksta, vaikiukus stebi. Toliau eina kavinė zona. Parodysim kainas. Gal čia tik tais gėrimai? Ne, bet yra vat sriuba. Pigiausia 24. Pica. Tai va, gavom picikės ir, žodžiu, picikės kaina 49, 49. Tai 12 euriukų. Bet tokia gražiai atrodanti, koks skonis bus matyti. Skanaus mums.
Toliau priešingoje pusėje nuo vaikų mes turime tokį baseiniuką, turime mes ilgesnį baseiniuką. Šiek tiek iš viršaus vaizdo, ką mes čia turim. Aišku, tas ratu besisukantis baseinas. Ten turime jūrą banguojančią, čia turime vulkaną. Čia žemiau matom kaip ir viešbučio kambarių zoną, kur galima apsistoti. Jiem va toks salė padaryta chill zona su smėliuku. Ten vat kambariukai. Vienas, antras kambariai. Čia galim užeiti į vulkaną. Vulkanas. Rožinė pantera prieš mane. Čia yra šark nusileidimas ryklio. Tuoj mes jį ir pademonstruosim. Koks ten malonumas juo leistis. Nėra čia labai daug nusileidimų tų, bet puikus laiko praleidimas, kaip bebūtų. Smagiai galima praleisti laiką. Vaikus užimti arba tiesiog kaip bonusą kelionėje uždėti, kad važiuotų su jumis. Kur galima matyti per stiklą plaukiančius ryklius. Taip sunkiai išeinam, beveik mieganti mergatė. 5 valandėlės judesio. Einam žiūrėti, ką mūsų fėjukas. Labas rytelis su šventom Velykom.
Mes esam pusiaukelėje tarp Lenkijos. Kokios Labas rytas! Labas rytas su šventom kalėdom. Labas rytas! Su Velykom! Su Velykom! Labas rytas! Su šventom Velykom! Tikimės, kad jūsų kalėdų bobutė buvo dosni. Vėl aš noriu. Velykų bobutė buvo dosni. Ir Velykų zuikiai buvo dosnus. Margučiai buvo stiprus, nes visiems kemperistam linkim daug sveikatos svarbiausia, nes kelionėm reikia jos. Taip, ir kad būtų toliau sėkmingas sezonas šiltasis. Ką mes vakar pravažiavom apie 300 km, atvažiavom vidurnaktį, sustojom Šelo degaliniai, rami naktis buvo, nei vienos mašinos, netgi iš vis važiuodami stebėjomės, kad važiuojam kaip per filme, koks tuščias kelias, tuščia autostrada, nieko, visur tamsu. Tai va, radom tik tais degaliniai keletą fūrų, nuėjau pasiklausti, iki kada... Ar iš vis galim nakvoti, paklausė, iki kada miegosim, sakau, iki 8 ryto. Tai mes taip ir padarėm, iki 8 išsimiegojom, paskui padaužėm kiaušinius, ir dabar traukiam link Jurbarko, aplankysim senelius ir važiuosim link namų. Iki. Iki.